Vakaras, mėlyje. Taigi šiandieną mes jums Visagino kūrybos namų miuziklo studija Viola pristatys dar niekur niekada nematytą miuziklą Paukščiai ne žmonės. Šį miuziklą sukūrėme mes patys pagal Anos Donatovos pjesę Paukščiai. Taigi šiandieną kviečiame jūs pasižiūrėti šį ypatingą miuziklą ir pasigėrėti gražią mergaitės istoriją, kuri norėjo atsisveikinti su šio pasauliu, bet iš tikrųjų. Taigi kviečiame jūs pasižiūrėti ir patiems įvertinti. Taigi malonaus klausimo, prašom išjungti telefonus ir pradėkime. Koks karštis, nieko,
pasakyk man, vaivorykšte, kodėl žmonės negali skristi kaip paukščiai. Skaičiavau savo greičio, labai bijau pavėluoti. Tu viską girdėjai, viską! Tu nusprendėjai nusižudyti? Tu viską girdėjai ir visą tai, ko aš norėjau. Taip, nusprendžiau, tam yra priežastis. Mano širdis ir mano svajonė žengia skirtingais keliais. Gydytojai sakė, ilgai netekt. Ir tada, dėl ko viskas? Kokia priežastis? O taip bus paprasčiau. Tiesiog nelaimingas atsitikimas. Nukritau nuo olos. Jiems liks dar viena dukra. Mano vyresnė sesė. Štai ji šeimos pasididžiavimas. Mano vyresnioji. Jau nusprendei. Nori išbandyti savo jėgas viename žaidime? Žaidime? Tai tu pinigų iš manęs išvilioti nori. Aš taip ir maniau. Galėsi po to palapinėje paimti. Žaisime iš gyvenimo. Įdomu, o taisyklės kokios? Aš tau papasakosiu vieną istoriją, o po to nusiusiu tave tiesiai į ją. Istorija? Ką reiškia nusiusiu? Štai ten tau reikės praeiti keletą kliūčių. Kaip kompiuterinėse žaidimuose? Panašiai, tik gyvybė tau čia bus tik viena. Jei praeisi išbandymus, grįši pasikeitus. Ir greičiausiai, kad tau planai pasikeis. O jei nepraeisiu? Tuomet striksi toje istorijoje amžiams. Tiksliau ten ir mirsi. Jei mirti, tai linksmai. Taip? Liūdėti ten nebus kada. Klausyk, jei gali mane nusiųsti istoriją, gal gali į senąją, a? Prieš porą tūkstančių metų. Žinau, tu nori pasikapstyti, bet iš pradžių tau reikia pasikapstyti savyje. Įdomu,
Klausyk, vietra, o kas tu? Magas, pranašas, angelas, ar... Aš žmogus, Liepa, kaip tu. Tik, aš noriu, kad tu persigalvotum ir nešoktum nuo olos. Žinai, aš sutinku. Tokių nuotykių dar niekada nebuvo mano gyvenime. Bus, kas bus. Tuomet klausyk įdėmiai. Nuotykiai prasidės tada, kai tu išgersi šią raudoną kapsulę. Ji panašiai kapsulės, kurias geriu kiekvieną dieną. Aš pradėsiu pasakoti istoriją. Tik labai greitai aš turėsiu eiti. Prieš išeidama aš tau duosiu ženklą. Mosiu savo šaliku. Ir štai tą akimirką tau pačiai reikės priimti sprendimą. Įeiti istoriją ar ne. Atmink, jei išgersi šią kapsulę iki tos akimirkos, kol aš išnyksiu, tu pakliusi šią stebuklingą istoriją. O jei po, bus vėlų. Tiksliau, tu nebegalėsi to padaryti. Taip kaip tą akimirką kapsulė išnyks. Kaip ir prisiminimas apie mane taip pat. Tuomet, kaip suprantu, bus tiesinys tavo pirmojo plano. Pasistenk nepavėluoti. O kiek man bus laiko apmąstymams? Nuo tada, kai tu išnyksi. Visa amžinybės akimirka. Pradėk! Tu tikrai pasiruošusi. Turiu tave perspėti. Šią istoriją tu būsi ne žmogaus pavidalu. Tai kai? Pamatysi. Viskas tavo rankose. Aš pradėsiu, tu pratesk. Nebijok, veik viso. Thank you.
kaip žuvėdros. Norite duonos? Ir reginio? Bus jums dabar pasirodymas. Duonos? O štai mėsos. Tiesa. Ilga manęs neužteks. Vienoda. Stūso čia. Vienas šuolis ir viskas baigta. Tai lieka tik užlipti aukščiau ir skristi. Reikia nors kartą gyvenime pajausti paukščio skrydį. Įsivaizdavau, kaip skriejo aš virš jūros. Patikėk, pasistenk daugiau, įsivaizduok, kaip skrieji tu virš jūros ir tu dar tikrai skrisi, ne kada nors, žinau, greitai, tu įveiksi savo negalę, nelidėk, nereikia. Bet šiandieną viskas tavo aišku, mano tėtis paliks mūsų paukščių būrį. Aš nebematau prasmės mokyti skraidyti. Viskas prarado prasmę. Kodėl jis išeina? Kur? Nejau kitaip paprastai ir nepalikdamas pėdsako. Nelidėk, mano vaikė. Ne, šio jūra ir tai mažai pakanka. Pasak legendos, lyderis mums padeda. Rojaus suolas. Ten gyveno mūsų protėviai. Ten ir tavo tėvas skris. Sapnais tave lankys. Reikės tik pašaukti. Nelidėk. Nereikia. Šio jūra ir tai maža pakanka. Tai taip, audrašaukli, aš tavimi tikiu. Bet mano tėvas stiprus ir išmintingas. Supranti, tai taip neteisinga. Mus palės. Rinkimai prasidės netrukus. Ir yra naujas vikaras. Ir tarybai patvirtins. Taip? O mano tėvas palės. Be pėdsako. Dėk, nereikia. Šia jūra ir tai mažai pakanka. Bet rokų įstatymas paukščiams yra toks patvirtas kaip šios uolos. Reikia tik tai galios žinytų, nutilyti. Tavo tėvas dėja, nėra pats stipriausias iš mūsų. Sunku jam išlikti vadu. Nelidėk, nereikia. Tai taip, audrašutė, aš tavimi tikiu, bet mano tėvas geriausias paukštis. Lai niekas tuo nevėjoja, lai šiandieną kažkas atsitiks. Kad ir karas, aš pasiruošus, kad tik mano tėvas liktų. Kodėl negalima pakeis lemties ir išnykti be pėdsakų? Mus neša vėjas, mes kaip vėjas laisvas. Mus maitina jūra, mes kaip jūra stiprios. Mus namai uolas ir mūsų miestas nesugrius. Bet kokie audrai išgyvensi, mus neša vėjas, mus maitina jūra, mūsų namai, uolos. Labas, audrašukli, aukščiau snapą kūdikį mano. Žiūrėk, kokia nuostabi diena. Jūra rami ir dangus tylus.
ir tu skrendi. Tik viena daina, garsiais rašyti į sanu. Taip, aš turėjau keisti svajonę. Noriu pasidalinti kartu su jumis. Žuvėdras gyvena ant uolų, vargas miškuos karaliauja.
joms nėra dėl ko kariauti. Kiekvienas turi savo žemę, kurią gyvena ir maitinasi. Bet tavo sūnus bėda prišauks. Ką mums daryti, Udrašuklė? Ką mums daryti, Udrašuklė? Ką mums daryti, Udrašuklė? Ruošimės kovai. Priešas gali būti labai stiprus, bet mes jį pergudrausime. Greičiausia, kad grėsmė kyla ne iš miško, o iš išorės. Ir mūsų ir jų interesas susivienyti karuose. Priešą mes veiksime kartu. Puikus planas, Udrašuklė. Bet jeigu būtent vanagas atves į mišką varnas ir sudrums mūsų ramybę. Mes būsime dvigubą atsargesnė. Ir prieš paukščių tarybą mes padėsime prie sienų. Mums bus viskas aišku. Mums bus viskas aišku. Aš su jais linksminčiausi, jei tik galėčiau, nors truputį nuo žemės atsiplėšti. Bet mano sparnai manęs neklauso. Visi mano bandymai buvo nesėkmingi. Ar tu panašai po tų vardu, viskas įmanoma, tu būsi laimingas. Mano liudesys turi priežastį. Kodėl nereikia man skristi? Ir kodėl mane šansų pavadinote? Atsakykite, kai turiu tau viską papasakyti. Stebuklas tai, kad tu dar esi su mumis. Mes grįžome su tėčiai skrydžio. Jis dar buvo tik tavo brolis, o tu išlipai iš jo. Tik mirtį nustūmiau. Reiškia, saudra tikroji priežastis? Vaika mano, jų gyvenimo siūlai negali tau tapti kokom. Ar supainoti tave į voratukį, jei pats sadas neįpainiasi giliau ir pats kesi priežasčių liūne. Pažvelk, kai baka nešaknė, jis buvo aštrus, aštresnis už ašmenis, o baka neturi nei vieno aštrus kampo, bet jį nugalėjo. Kodėl? Todėl, kad jį jūra. Kiekviename šią jūrą neskraido žmonės kaip paukščiai. Todėl, kad tapo ne ašmenimis, o tik jam grūdais, tapo grūdais, tapo grūdais. Ir pamiršo, kad kiekviename iš jų gyvena jūra. O manyje taip pat gyvena jūra. Gyvenimo siūlai negali man tapti kokonu ar supainioti mane į voratinklį, jei pats savęs neįpainiosiu giliau ir paskęsiu priežasčių liūne. Manyje gyvena jūra. Aš tau papasakosiu istoriją. Aš tau papasakosiu istoriją. Thank you.
žmonės padeda. Ir paukščiai galėtų žemės pakilti. Jiems patiko skraidyti. Su vėtomis rungtis. Kažkada žmonės mokėjo mylėti, o ne kariauti. Ir tikslai jų buvo didingi. O dabar pakilti į aukštumas tik svajonėse gali. Kažkada žmonės nusprendė, kad kiekvienam reikia namą pastatyti. Ten savus vaikus auginti, bet toje panoro tvoromis apstatyti. Jų vaikai pamiršo skrydžio džiaugsmą ir dabar tik sapnuose sklendžia. Štai tokia istorija. Ir gali skrysti, mano vaikė. Akmuo kovoja su jūra. Buvo aštrus, kaip tavas skausmas anksčiau. Paklausyk, kas buvo toliau. Tvoros buvo aukštos, bet žmonės bijojo užmygti. Jie saugojus, jie paskelbė karą. Šio karo metu nebuvo aišku, kas paliks ir kas laimės. Tačiau danguje jau buvo pavojinga. Tikriausiai dainas kūrėjai jauniesiams miško varnėnams. Taip, kūriau mano valdovę. Aš gi varnėnas, ne kurtinys. Kokios naujienos miške? Mūsų pelėda prarijo vapsvą, o mano draugas virvelis atidarė varnoms užeigą. Užeigą paukščiams? Koks pasityčiojimas? Už tai žinau visas paslaptis, kas užeina plunksnas pakėdent. Ar tu buvai užeigoje pats? Aš juk ne kikilis, aš varnienas. Turiu jūs perspėti, jūs vanagas nori užpulti. Ruošiasi karui, pas jos tik varnos ir kuosos. Man visą tai varna pasakė, kai mes ėjom iš užeigos. Taigi ne šiaip sau ten buvau. Taip, jie puls po savaitės. Tapau skundiku. Koks niekšas, bet aš ne genys, aš varnėnas. Einu aš tėvui pasakysiu, kas vyksta mūsų miške. Jis lyderis, jis ir nuspręs, kaip mūsų apsaugoti. O jūs kol kas pabūkite čia, jau ir dalyviai eina. Lai mūsų pokalbis lieka paslaptyje. O pats, nenori pabandyti. Aš juk varnėnas, aš ne fazanas. Ar žuvėtos pasiruošę? Kviečiu visus prie starto linijos. Kas stipriausias? Greitai sužinosime atsakymą. Visi žinome, kas stipriausias yra lyderis. Bet jis kol kas nelaimėjo. Visi žinome, kas stipriausias lyderis. Bet jis kol kas nelaimėjo. Taip, tai aš, lyderis. Aš pats stipriausias mūsų būryje. Kas nori? Aš pats stipriausias mūsų pulke. Visus aplenksiu vėjo glėbyje. Visus aplenksiu. Ten, kur aš, ten sėkmė. Ten, kur aš, ten sėkmė. Lyderis aukščiau už visus. Ten, kur aš,
visur. Šalies. O mane miškas,
Pas mus abi įstatymai. Čia vanagui vietos nebus. Čia vanagui vietos nebus. Nežinys, skris pas savo varnus. Įstatymas tai tik kvailas įprantis. Pagalvokite, banguoti į paukščiai. Jūs patys mums kaip laimykiai. Ir aš galiu jūs būti naudingas. Jūs kaip turguje. Nėra mušio ką dalintis, bet tik šiai prekėmis pasikeisti galima. Šiandien vyresnių taryba laukia. Pateiksiu svarstymą mūsų ginčą. O mane miškas, pas mūsų savy įstatymą. Čia vanagui vietos nebus. Čia vanagui vietos nebus. Nežinkis, skris pas savo varnas. Leiskite prisistatyti. Aš lyderis. Aš čia stipriausias. Stipriausias. O jūs ką vardu? Panašu, kad jūs nevietinė? Prisėskite, jūs pavargote. Jūs savo gyvybę dėl manęs rizikavote. Ačiū jums. Mano vardas Krepštutė. Mano namai visai netoli. Šalia. Tačiau visi namiškiai žuvo. Juos peslys nunešė. Gal norite vandens? Ačiū. Jūs labai malonus. Ačiū. Jūs galite su mumis pasilikti. Su jais aš susidorosiu be problemų. Laisvai. Galite nebijoti nieko. Bet išgelbėjo mane kitas. Tai tik atsitiktinumas. Šansas kristi negali. Vargšelis, jis mano brolis. O taip, aš jam būčiau parodęs. Varnams čia vietos nebus. Tegu tik pasirodo vėl. Atrodo, kad po muštinio loja ne tik šunis. O taip tu čia kaip atsiradai? Ramiai, aš pagrindinis liudytas. Aš mačiau, kaip tu išsigandai. Tu už tai atsakysi. Atsakysi? Nesikarščiuokite. Aš ir pats išsigandau pamatęs jų veidus. O jūs, kuo vardu mano gelbėtojau? Aš Šansas, jaunesnysis pulko vaikas. Jūs vyresnį matėte. O čia Varnėnas, mes draugai, draugai. Jūs visai nepanašus. Taip, lyderių nepavyko. Kągi, o mums laikas. Vyresniųjų tarybos rinkimai prasideda. Greičiau eikime, eikime. Rimtą klausimą sprendžiame. Kas bus vadas? Būrio vadas. Mes pradedame. Klausykite, paukščiai. Mūsų vadas išeina užtarnauto poilsį. Mes turime su juo atsisveikinti. Ką pasakys sola? Ar visi paukščiai pritaria? Už? Taip. Ne. Mūsų vadas buvo pats greičiausias ir gudriausias. Visi gyvename taikoje ir ramybėje. Bet atėjo laikas ir rytą jis mus paliks aušroje. Mums bus sunku išsiskirti. O gal gali jis pasilikti? Yra išimčių. Kai sėri palieka postą, vadas lieka ugnimi. O kur esmė? Galima klausimą. O esmė išimtis. Tame, kas kelia abejonės. Ar pakankamai vertas naujasis vadas būti mūsų vadu, audrašaukli? Tu teisus. Atskridote pavėlavę. Iš kur jie? Jie turi kažkokių žinių. Na kągi, išsiaiškinsime. O paskui visus klausimus išspręsime, kurie buvo pradėti. Sveiki, gyvi sveteliai. Tikiuosi, geros naujienos. Partija. Gyvename ant vienos salos. Bet skirtingose pusėse. Jūs teisūs, bet nei adiems, nei baltiems pralaimėti nevalia. O mes pralaimėsime ir nesusijungsime savo jėgų. Įdomu, gal galite paprasčiau pasakyti? Genialumas
slypi paprastume. Tai, tik genium būti nelengva, kuomet tavo gyvybė gresia pavojus. Ką siūlai? Susijungimą. Įsivaizduojate pavojų iš dangaus. Kaip ginsitės? Nagų niekada mes neturėjome ir turint tokius napus niekad nekariavome. Tai kas jūs išgelbės? Paklausykite vyresnio brolio, aš jums siūlau sandorį. Iš kiekvieno pagal galimybės mes aprūpinsime jūs ginkluotę. Iš jūsų jūros gėrybės. Kaip matote, viskas paprasta. Mes išspręsime klausimus, dirbdami petis į petį. Viena galva gerai, bet dvi geriau. Ir kartu virš mūsų salos mes bet kokias debesis pasklaidysime. Viena galva gerai, bet dvi geriau. Ir kartu virš mūsų salos mes bet kokias debesis pasklaidysime. Tyliau, prašau tylos. Mes neturime taip impulsyviai spręsti klausimus. Klausimų spręsti nereikia. Tam turime vyresniųjų tarybą ir valos įstatymą. Kitu atveju mažiausias kėlimas išardys mūsų gretas. Išardys mūsų gretas. Mums reikia paskubėti, kai mus ruošiasi puolimą. Kas nori siūlyti? Balsuoti. Pamatas generolas. Sustokite, sustokite. Iš pradžių turime nuspręsti, kuris iš jūsų vertas. Kuriam iš jūsų mūsų vadu tapti. Žinome, kad lyderis ne pats protingiausias, bet jis laimėjo varžybas. O šansas greitai kregždutį išgelbėjo. Mums reikia paskubėti, mus priešas ruošiasi pulti. Svarbiau išmintis ir raumenis. Balsuok, balsuok! Lyderis mūsų naujasis vadas. Lyderis mūsų naujasis vadas. Sveiki, mūsų naujasis vadas. Lyderis, bet kai iškils abejonių, senasis vadas mūsų nepaliks. Dabar mes, bendra gentis, turime duoti atkirtį. Aš siūlau laikinai karinę padėtį paskelbti. Sargybą prie ribų įvesiu. Šiandien būti varnos. Mes sudarysime gynybos planą ir su juo supažinsime mūsų pulką. Bet tai jau. Darysime rytoj. Šiandien pavargome jau. O dabar visiems miegoti. Atėjo laikas mokėti mokesčius. Atėjo laikas.
čia tau uždarys sienas? Dėl ko čia tavo vargus kariauja? Išleisk mus, mes yra paukščiai. Kodėl? Jūs patys mane išrinkote. Pamiršote? Aš jums priminsiu. Savo balsus man atidavėte. Niekieno neverčiami. Laisva valia. Dabar jūs ne paukščiai, o vištos. Minčiuti jūs reikia. Ir sparnus pakirpti. Mėnesis. Viskas pasikeitė. Niekaip negaliu suprasti, kas broliai pasidarė. Jis tapo tironu. Blogesniu nei Vanagas. Valia yra svaiginantis piknaudžiavimas. Piknaudžiavimas. Girdi, iškirsk, jūra nerimauja, ji laukia laimingų žuvėdrų, bet jas prilijo kalnai, balsai jų išnyko, liudesys apgaubė mus. Pasodinkite ją į narvą. Paleiskė, juk tu mano brolis. Rytoj po to. Pasimatok suknelę. Atmink, šansas rytoj gali mirti. Neliks tavo draugelė, jeigu gražuolė nebus pora man ryt. Dieve, iškirsk mano šauksmą, apsaugok šansą. Dieve, kodėl pūderis grėsia mums dėl to, kad mes laimingi. Ryt šventė, puota. Kare, prabus sola, kol mes turim laiko lyg aušros. Ruoškimės kovai. Rytoj šventė.
ateikite čia. Tu, neišmanėlis mano brolis, gailiuosi tik vieno, kad tą naktį tavęs nepribaigiau. Reiškia, neliūtis tikroji priežastis. Tiesiog tu viską, viską galėjai iš manęs atimti. Bet kodėl? Juk mes broliai. Kalba, kad motina prisilkino tave. Ir tėvas kitas, ir kiaušinis svetimas buvo. Tai kasgi iš mūsų pamestinukas? Gal tu, o gal ir aš. Bet va tu, išrinko mane. Ak, tu pašlemėkė, ir tėvą tu nužudėjai. Ne, mane kažkas aplenkė. Vanagas? Ne, kažkas iš jūsų tarpo. Pasakyk, kas jis, kas? Tu nori susidoroti su juo? Kągi, mirties bausmę tau paskutinę įvykdysiu. Išdavikui už paslaugą. Jis norėjo būti mano draugu. Su tavimi šansai mes draugavome nuo pat gimimo. Tu atulos, o aš miške. Mes niekada vienas kito neišdavėm. Nors iš esmės labai skirtingi. Bet vieną kartą ant uolos atsliko debesis. Ir aš pasinaudojau progą, tapau dainininku. Koks kitų niekšas, Varnėlė? Vieną akimirką ir vadas ir vanagas man pasiūlė stebėti aplinką. Ir aš pasinaudojau progą. Suorganizavau taip, kad vyresniųjų taryba sutiktų su vanago pasiūlymu. Laimingas aš buvau, kaip tikras ponas. Koski, tu niešas, Varnėlė. Tu prieškina tapai, nusprendžiau su tavim susidoroti aš. Ir pažadėjau, kad svirbelis, draugas mano, dar iki po tos po nakties kraiste sukvies visus į užeiką. Bet jis to nežinojo. Ir žinoma, tavasis planas žlugo. Istorijos finalas. Koski, tu niešas, Varnėlė. Šau, tęsiasi, todėl ir šau, puota tęsiasi, kaip gerai. Vaikė mano, aš prieš mirtį noriu tau papasakoti audrašauklį istoriją. Tikiuosi, tu suprasi. Kažkada aš pats buvau paukščių būrio vadas. Man lėkėsi visi, ir varnas, ir žuvėdros, visi. Buvo ramu čia, gyvenime taikoje, bet kartą mūsų išpuolė vanagų būrys. Daug mūsų mirė, neišgyveno. Ryte susirinkime nusprendėme karą užbaigti. Buvo tarybos rinkimai, kuriuose vadu tapo tavo tėvas. Karo metu jo visa šeima išgyveno. O aš prie krūtinės spaudžiau savo mirusius vaikus. Ir visą laiką raudojau savo. Bet netikėtai lizde atrodo vieną gyvą tave. Žinoma, mes su žuvėdromis skirtingi, bet paukštelių reikėjo motinos šilumos. Ir įmaišiau tave į vado lizdą aš. Bet jos sūnus išstūmė tave. Ir ant olos iškritai tu, mano sūnus. Tai tu, mano sistėvas, tu? Aš ne Feniksas, aš Varnėnas. Kokia ryški mirtis. Tiesa, audrašauklė. Tau teks dar ilgai kankintis. Saulės kaitroje 10 dienų. Į viršūnę pažvelk. Iš ten dabar tavo sūnus nukris čia, žemyn.
jis turėtų prisibaigti. Vieną klausimą tau užduosiu. Ir jei iš trijų kartų neatsakysi, kada nušokti, spręsiu pats. Klausimas pirmas. Kas tu? Kas aš? Aš lyderis. Ne, tave tik pavadino taip. Klausimas antras. Kas tu? Aš vadas? Ne, tave išrinko. Klausimas trečias ir toks pats. Kas tu? Aš olos gyventojas, senėjau. Ką tu pasiimsi su savimi į kapus? Visi mes į pasaulį ateiname lygus ir išeiname taip pat. Tik siela skristi mūsų gali aukštai, aukštai. O garbė, valdžia, lizdas, privilegijos? Nejaugi jos mūsų sielai skirtos. O pinigai? Jo žmonės sugalvojo. Pinigai tai karo preliudija. O tu pasiruošęs? Leisk man dar pastovėti ant krašto. Būk savimi, klausyk tik savęs. Tavo pasirinkimas pakels tavęs aukščiau ir aukščiau. Ir tu išgirsi, kaip siela uždainuos. Girdi? Girdi? Atsispirk, tai taip paprasta. Ir pajusi, kaip skriesi tu virš bangų aukštai. Nepajusi, kaip skriesi vis aukščiau ir aukščiau. Tu suprasi, kaip viskas paprasta. Tu gali, kilk mano vaikę, kilk. Ir nesvarbu, kas tu, svarbu, kad tu gali. Nečia aidas, tebe
skrydžiai. Ir niekas nebetrukdys mums skrysti aukštyn, artyn horizonto. Kur vagukas? Ilsisi jūroje, tu tapai paukščių herojumi. O lyderis? Išsigandęs pabėgo, dabar tu olos vadas. Aš reikėjau sapną, vadu aš nebūsiu. Sumesi į vandenį visus vado tributus. Juk mes paukščiai, o ne žmonės. Laisvė mūsų gyvenimas. Ir daugiau susidurti su jais neleis mūsų gamta. Mūsų gamta. Gyvenimas tai laisvė. Mus neša jūra. Mes kaip jūra laisvos. Klausimas. Taip? Taip. Aš supratau, kad nebenoriu išmokti skristi kaip paukštis. Aš noriu išmokti gyventi kaip žmogus. Thank you.
Diana, Dovilė, Maja ir mes visos kartu muziklo studiją Viola. Ačiū Jums. Mes pasakome Jums visą gerą, sakome iki kitų susitikimų, iki kitų pasimatymų. Atsiprašau, pasakysiu mūsiškai, todėl, kad yra tokia emocijos, kurie galiu pakalbėti tik rūsiškai. Nu, va, pirmai...